Ačiū pirmininkė, aš suprantu, kad centai valdantiesiems plėšo kišenės. Ir tas motyvas, gerbiamas kolega, kurį jūs čia pristatėte, kad reikia atsisakyti centų dėl to, kad žmonės juos pameta. Na, tikrai net laiko jokios logikos ir tai turbūt pati didžiausia demagogija, kad infliacija prie jūsų valdymo po 3 metų yra didelė ir tie centai prarado savo vertę, tai čia yra jūsų kaltė ir nereikia savo kaltės spręsti tokiais būdais, kad pereiti prie plasmasinių pinigų. Tai aš manau, kad kiekvienas centas yra piliečiui svarbus, nežiūrint to, kad prekybos centrams norima šiuo projektu mažinti inkasavimo kaštus, nebereikės gaišti laiko, kiloti tonų metalo, na, bus sutaupyta darbo jėgos, darbo užmokesčio, aš matau tik tais pataikavimą. Tiems, kurie pakankamai gerai gyvena, kai didžioji dalis gyventojų, penktadalis yra ties absoliutaus skurdo riba, didžiausias energetinis skurdas Europos Sąjungoje, lenkiam bemaž tik Bulgariją ir Rumuniją. Tokioje situacijoje kalbėti apie tai, kad nepatogu skaičiuoti ir apskaityti centus yra mažų mažiausia negražu, gerbėmieji. Tada siūlau balsuoti prieš ir nesuvarysite visų į bankus.